3, 2, 1. Šiandien gaminsime roges. Šiandien gaminsime roges. Arturai? Okay, let's go. Kiekvienas turi 45 minutės apsipirkti. Kam? Rogiam? Rogiam. Tada ką dar reikia pasakyti? Kiekvieno pagamintos rogės turi nusileisti nuo kalno. Bet mes nuo kokio kalno leisime? Kiekvieno rogės turi bent kažkiek nučiuošti nuo kalno ir turėti detalę, kuri buvo parašyta ant kiekvieno ištraukto lapelio. Galima kaip? Kaip žiūrėtumėte? Kaip ant Rožinė detalė. Aš tiesiog įgarsinti, pati atsisėsiu ir sakysiu, vėjau, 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 vėjau. Vėjau, vėjau, ką? Ok, let's go. Rodžio, aš buvau ištraukęs oro pagalę, bet slaptai sugeičiau su Andrium. Ir pas mane dabar rožinė detalė tiesiog, jis nežino, kad tas jį oro pagalvė dabar. Reikia pagaminti prietaisą, kuris nusileistų nuo kalno ir turėtų kažkokią rožinę detalę, nes išsitraukau tą lapelį. Artūras bandė pavogti, bet po to pasivijau jį, tai atėmiau. Iš pradžių pagalvojau, gal ant lyginimo lentos reikėtų pabandyti čiuošti, bet pagalvojau. Visi žiauriai nepatogiai sakant, vargint savo užpakalius ir panašiai, o aš galėčiau ant pagalios dar plus 40% nuolaidą. Gal ir visai nebloga mintis. Ar reikia mano rogutėm išmanį sąsąją? Žiūrėk, ant tokio čiuošt gal irgi bairis būtų. Ieško durnelis. Ar mūsų rogiams reikia aukso? Paspirtuko. Siurblio. Jaučiu ne. Kaip tas rogės pasidaryt? Gal tokias pasiimt ir sakyt, kad pats padariau, bet gal nelabai ir patikės. Tiesiog tokį pasimčiau ir nusileičiau geriausiai nuo to kalno. Aš pagalvojau patogiausiai, ta prasme, iš visų čiuošių savo pagalbės reikia kokį celofaną įdėti ir dar... Kaip tu tiesiog šiukšlių maišą nusipirk. Gal, jo. Blemba, dabar galvoju, gal ant tokio būtų visai smagu. Ok, supratau. Vaikiškus lydžių rinkinys. Aš galėčiau jas primountinti prie kažko ir tada slystų gerai. Gėdis varado man rožinės pirštinės. Jis nežino, kad pas jį oro pagalvė dabar. Gerai. Tuo pasiėmiau. Dabar reikia kažkokį tai tvirtinimo priemonių, kad pasidaryt rankiną. Pala, o jeigu ant tokio vazono, o čia reikia primountinti tas lydės, kur radom vaikiškas. Tik tai jis man netilps į kartą. Kaip tai netilps? Netilps. Kiek šansų, kad aš čia kažkur parduotuvėje rasiu veidrodžių? Ir kiek jie iš jūs kainuos? O gal geriau tiesiog šaukštus pasiimti ir naudotis jų atspindžių? Mes vėl surandom iškiausiais daiktais, aišku. Slidės, kažkoks plintusas, kastuvas, pagaliukas. Nu ką, važiuojam dabar į studiją. Ok, tai mano daiktai yra vazonas. Yra tokios vaikiškos lydės, kurios aš neįsivaizduoju, kaip slystų nuo kalno, dėl to bandysiu čia uždėti ant vazono. Turiu tokį daržovių krepšį, tada turiu maro šitą ant mašinų dedą, kad saulė atsipėdėtų ar kažkas tokio. Nu žodžiu, aš nusprendžiau lengviausią variantą pasiimt, kaip ir visada. Nusipirkau didelės plevelės. Aš pasiėmiau šitą šufilį, kastuvą. Man net nereikės nieko gaminti. Tada turiu tokių tvirtinimo dirželių ir, aišku, rožinių visokių detalių, nes aš įsitraukiau. Ką? Ogi, rožinė detalė. O mano ištraukta detalė yra skambutis. Nesakyk geras. Ir čia mano veidrodėlė. Ir dar tokio plataus matymo. Let's go. Sudėtingiausias bus DIY projektas. Alio. Turime rožinę detalę, bet pasirodo mane apgavo šitas va ir pavogė iš manęs lapelį. Veidrodėlius jau suklijavau, čia turbūt reikės tiesiog čiuožiant ranką laikyt.
Viskas, tik tai prie užpakalio prisiklyvai ir baigta. Kvilė, kaip tau sekasi? Aš matuoju. Beveik. Pas mane gausis geriau negu tikėjausi. Dabar aš galvoju, ar man lendant išėti ir čiuošiant nuo kalno nusiimt batus, nes aš per batus galiu netilt šitą. Jau reikėtų atras. Nu ką, pagaminom savo krogės pagaliau, kiekvienas turim pasiruošę, atvažiavom ant kalno ir išbandysim, kaip su jom mums seksis čiuošti. Kas nori būti pirmas? Davai, Gedi! Sprogo, Gedi, raketa. Inžinieris. Normaliai. Oi, ir Titas neblogai. Titui duodu 10 balų. Gerai, neblogai. Pats Gedis saugus, geras greitis, nieko nepašoko. Man atrodo, kiti taip greit nečiuoš. Hopa, hopa. Tau jaučiu smagiau čiuošt buvo negu Gedžiui. Na. O irgi matau, pasistengė. Iš namų. Jeigu ką, mano rogių pavadinimas yra, palaukit, pamiršau, mirties mėgmišės. Taip, taip, kai užmėgė, tai jau ir neatsikėlė. Paskutinė naktis. Ai, čia įlys reikia? Ok, neblogai. Neblogai, neblogai. Davai. Gerai, va, gerai, gerai. Negali atsistoti. Žiauriai smagu, galiu pakartot. Brother, help me. Tai mano ištraukta detalė buvo tuningas. Jūs matot šitą visą tuningą, čia yra lempos va. Svarbiausia turbo nejung, nes jau į Gedimino pilį jis kad įsirėžė. Nelabai šiandien. Nelabai. Dar reikia pasisvirti. Ne tokį materialą išsirinko. Ne toks fabric, taip sakant. Ne. Ok, kol kas Akvilė greičiausia. Nu ką, Arturo aparatas? Dabar čia gali būt arba labai čiuoš gerai, arba labai blogai. Kažkaip nuo šalčio tas signalas neveikia. Taip, taip, motherfucker. Trečia pritačia. Pasistriukė geriau čiuožė negu tas. O čia grįžo, comebackas, comebackas. Oh my god. Geriausias performance. O, biški ten buvo komplikacijų su varikliu. Bet pabaigiau savo trasą, taip sakant. Bet jis gerai comebackė. Jis grįžo, kad viskas būtų su pabaigiau. Nu kągi, rogės atrodo šitaip, pažymėtas vidurys, kur priekis yra, prisuktos slidės, iš kečio pavogiau pagalvę, paminkštinimui, pasiėmiau šalmą, pasiėmiau slidinėjimo kelnes, akinius matau, pasiruošęs esu gerai. Trys, du, vienas. Šitas geras buvo. Kojas patra... O, gerai. O, nice. Tas rimtas, rimtas. Net nesitikėjau, kad taip gerai tos slidės čiuoš. Oh my god. Aš dabar norėčiau dar naukščiau nučiuoš. Ir aš atrodo, kad galiu net valdyt. Taip, o biškį pasakų ir jo sukas į vieną pusę, biškį į kitą pusę.
panašiai taip kaip čia. Vasario 26 dieną mes dalyvausime Red Bull Jump and Freeze konkurse. Skirtumas bus tik tas, kad mes visi būsime didelėse rogėse, visi kartu. Ir čiuošim ne tiesiog nuo kalniuko, o čiuošim į užšalusį vandenį. Ir aišku, viso šito renginio metu bus tiesioginė transliacija mūsų Pildi kanale. Tai būtinai prisijunkite, pažvengsit iš mūsų, kaip vaudysimės šaltam vandenį. Su jumis buvo Artūras Akastymo, Gediminas Gabalis, Vėjavaikis, Akva Kvilė, Greta Vatyvačiukė. Ir aš, Arius Talžumas. Viso!